Labas vakaras visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją rungtynės, kurias pristato Rimi, mūsų laukia Jonavos sporto arenoje, kuri visų gražumų čia jūsų dėmesio įtomano, jog nėra 10 žaidėjų ir tai yra problema Larsono taškai ir tai yra pirmieji šių rungtynės prie komandos ir jis šiek tiek tą rotaciją padidino. Žaidė jis rungtynėse prieš Pasvalio pieno žvaigždes, ten dar aišku daug minučių negavo ir kažkaip. Dabar Šeškus lieka prie Skoto, Vordas toliau atsitraukęs, reikia jau atakuoti krepšį ir Nikas Vordas. Likus 3 sekundėms pradėjo. Pats apmaudžiausias atkovotas kamuolys, koks gali būti, kai tu jį atsikovoji, bet šalia varžovas jį tiesiog iškart iškrapšto ir Tauras Jogėla visiškai laisvas. Na, nėra pats geriausias metikas, bet Jonava jau atsiėmė jo 4 tritaškius pirmajame mače. Tauras Jogėla iki galo ir dėjimas. Žinių pradžioje matėme, jog tik svečiai rinkosi atkovotus kamuolys po netiklių metimus. Draginija Mičovičius. Gandija Rosa randa visišką laisvę ir taškus pelno, tiesa, po to Nikas Vordas. Teisės kovoja, dabar reikia išsirinkti žmonės. Jonavos komandai lieka vos 2 sekundės, Kreišmontas atšokdamas iš toli ir skaudus duris. Tai tik patvirtina, kad maža rotacija. Žaidžia tiek vieni, tiek kiti Kreišmontas. Šį kart visiškai laisvas ir dar 3 taškai. Galvoti apie tai, kaip išlipti iš turnyro lentelės dugno. Maiklas Jūzas, štai taip. Bet yra šansas pradėti. Paskutinę 1 rungtynių pusės minutę su kamuliu ir Straginija Mičovičius. Jailono Skoto apskritai net ir nėra 5, dar 1 tritaškis, na ir jeigu taip, Jonavos. Vordas eina į pagalbą, perimo kamuolį, Nikas Vordas pasileidžia į priekį, Liujusas su 3 asmeninėmis ir Nikas Vordas. Na, tokių gerų emocijų reikia Gargždams. Maiklas Jūzas atgal, prašau. Atviras krepšinis. Jūzas dar kartelį, Maiklas Jūzas šiandien nusprendė džiuginti. Kitol Maiklas Jūzas buvo daugiausia atlikęs 5. Kita dvikova laukia sausio 4 ir tada Virginijus Šeškus su Kariauna turės rungtynes. Žiūrėsime, ar vėl ten pasakas kurs Jonavos komanda. Čia Jonkus vos į krepšį nepataiko atlikdamas perdamą. Vėliau gavosi jau. Mažiau nei 5 minutės, 93 pelnyti taškai, Nikas Vordas. Šiandien taip pat pajusti krepšinį Dustinas Morkūnas, pasirodo aikštėje, Tauras Jogėla. Visiškai. Ir galimybė Maikui Liujusui. Pelnyti 100 jau net ir pirmąjį tašką, kuris bus įrašytas jau po 2 sekundžių. Virginijus Šeškus, Laimonas Eglinskas spaudžia vienas kitam dešinę.